Viktorina sveikatos kultūra. Čia Viktorina sveikatos kultūra ir mes kiekvieną mielą šeštadienį vis pasikalbam apie sveikatą, pasiaiškinam, kaipgi sveikiau gyventi, kad gyvenimas būtų tiek smagesnis, tiek gražesnis ir patarimais įvairiausiais pasidalinam, dar ir dovanų duodam. Jūs jas laimite, jeigu tiktais atidžiai klausotės. Teisingai atsakusiam į šios Viktorinos klausimą įteiksiu prizą, kurį paruošė sveikatos apsaugos ministerija. Tai stilingas, jaukus, šiltas pledas, kuris palaikys draugiją šaltais žiemos vakarais. Ir aišku, bus nepamainomas ilsintis ar miegant. Na, šios dienos tema susijusi su tuo, su kuo mes lietuviai tikrai esam linkę susidurti per savo, na, tokį intensyvų darbą bei pasiaukojimą tam, ką darome. Ar kiekvieną rytą į darbą keliaujate kaip į šventę? Na, tikrai smagu, jeigu į šį klausimą galite atsakyti taip. Vis dėlto, nemažai žmonių jokios šventės darbe nejaučia. Jie yra perdegę. Taip sako ekspertai, pastebintis, kad pernelyg daug dirbantys žmonės yra emociškai išsekę. Savaitgalio poilsis jiems jau nebepadeda, bet to perdegę žmonės nesidžiaugia savo darbo rezultatais. Ilgainiui tokia būklė gali nulydėti ir iki depresijos, o pastaroji iki medikamentų vartojimo. Bet tam galima užkirsti kelią. Kaip? Sveikatos kultūros ekspertė, gydytoja psichiatrė, psichoterapeutė Ramunė Mazaliauskienė turi jums patarimų. Pasiklausykime. Perdegimas, na, jisai turi sąsają vis tik su mūsų darbinė veikla. Tai reiškia, tai yra kažkas, kas yra susiję ne su santykiai šeimoje ir neatsiranda dėl kažkokių krizinių situacijų šeimoje, bet yra susiję su darbinė veikla. Tam yra būdingi keli simptomai. Vienas yra tam tikras emocinis išsekimas. Ir labai svarbu paminėti, kad tas emocinis išsekimas nuo poilsio dažniausiai nepraeina. Kitas svarbus faktorius yra vadinamoji depersonalizacija, tai tokio savęs pasikeitimo, susvetimėjimo jautimas. Na ir nebejotina nepasitenkinimas savo darbo rezultatais. Tai tarsi tokios trys didelės požymių grupės. Iš tikrųjų labai sunku kartais pastebėti, nes iš tikrųjų šita būsena neatsiranda staiga. Tai nėra kaip ūmus apendicitas. Jinai dažniausiai vystosi labai pamažu, per laiko tarpą. Ir kadangi tai yra labai lietai besivystantis procesas, dažnai ir pats žmogus to nepastebi. Ir tie, kurie yra labai arti jo, to nepastebi. Tai paprastai jau būna kartais simptomai pakankamai išreikšti ir procesas tolokai pažengęs, kai kažkas vis tik pastebi, kad yra jau nebegerai. Tai turbūt turėti šiaip gerą pusiausvyrą tarp asmeninio gyvenimo ir darbinio gyvenimo. Mes tikrai turime tokių žmonių, kurie kartais yra linkę persidirbti ir praktiškai susimaišo jų asmeninis gyvenimas su darbiniu gyvenimu, dirbama tuo laiku, kuris turėtų būti skirtas šeimai ar savo asmeniniams kažkokioms reikmėms. Tokiu atveju, aišku, yra didžiulė rizika, kad vystysis tas perdegimo sindromas. Tai tokiu atveju geras balansas, normalus poilsis, turėjimas socialinių kontaktų, turėjimas kažkokių kitokių veiklų, kurios nėra susijusios su darbu. Ir apskritai laikymasis viso to, kas yra gerai psichikos sveikatai. Toliau dabar dėl specialistų. Mano manimu, kad kažkokia psichologinė, psichoterapinė pagalba tai bet kuriuo atveju galėtų būti naudinga, nes iš tikrųjų tai, kad atsirado perdegimas darbe, tai vis tiek svarbus labai įvairūs faktoriai. Ir vienas iš tų faktorių yra paties žmogaus charakteris, nes turbūt yra žmonių, kurie labiau linkia perdegti ir yra žmonių, kurie turi, na, galbūt atmestinį požiūrį į darbą, galbūt yra labiau atsipalaidavę iš esmės. Ir jiems tas perdegimas savotiškai gresia mažiau. Tai reiškia, psichologas, psichoterapeutas, kurie padėtų žmogui kažkaip susitvarkyti su savimi, rasti galbūt kažkokių kitokių resursų savyje, būtų labai naudinga. Aišku, jeigu yra išreikšti simptomai, o kartais tai gali būti ir klinikinė depresija, tokiu atveju reikėtų ko gero ir psichiatro konsultacijos ir kartais galimai ir medikamentinio gydymo. Bet aš akcentuočiau labiau psichologinę ir psichoterapinę pagalbą. Tai pasakojo gydytoja, psichiatrė, psichoterapeutė Ramunė Mazaliauskienė. Dėkoju jai. O jūs, jeigu norite dovanų, kelkit savo išmaniuosius telefonus ir rinkit studijos numerį 852-305-306, nes sveikatos apsaugos ministerijos įsteigtas jaukus, stilingas ir šiltas pledas jau laukia jūsų už teisingą atsakymą į mano pateiktą klausimą. Be abejo, klausimas bus susijęs su šios dienos tema, kuri ką tik ir buvo pristatyta jums plačiai. Perdegimas darbe. 852-305-306.
tai šeši kelių ragelį. Labas, kažkam, alio. Labas rytas. Labas rytas, kas skambina? Monika. Monika, ten per laisvų rankų įrangą ar per kažkur tai girdžiu savo balsą, gal ten kažkaip jį nujungti būtų galima? Nujungiam. Labai gerai. Monika, taip tiesa? Taip. Ok, nepamiršau vardo, kol kalbėjau. Monika, mes pasikalbėkim apie perdegimą darbe ir aš turiu tokį klausimą, jeigu jie sakysi teisingai, į dovaną pasiimsit. Bandom? Bandom. Gerai, klausimas šiandien skamba taip. Kada galima įtarti perdegimą darbe? Kad būtų lengviau, kad nereiktų čia visko jums vardinti, ką gydytoja prieš tai kalbėjo, aš turiu keletą atsakymo variantų. Pirmasis, kai darbas nebedžiugina, taip pat ir darbo rezultatai nemėli. Antrasis, kai juntamas emocinis išsekimas, nesinori imtis darbų. Trečiasis, kai išsitrina riba tarp poilsio metų ir darbo laiko. Ketvirtasis variantas, kuomet neskiriama pakankamai laiko pomėgiams, bendravimui ar įvairioms veikloms. Na ir paskutinis, penktasis variantas, jog visi įvardinti prieš tai variantai yra tinkami. Visi tinkami. Visi tinkami, sako Monika. Ir Monika, nu, žinokit, neklysta. Taip, toks yra teisingas atsakymas į štai šį mano patiktą klausimą, perdegimą darbe. Ir man belieka pasveikinti, pasiemus tikrai puikią dovaną. Jos stilingas jaukus pledukas keliauja. Monika, į kurį miestą šiandieną? Į Pasvalį. Į Pasvalį siunčiam linkėjimus. Ištirpo sniegas ar dar turi šiek tiek? Ledo. Ant ledo. Nu, aš jūsų ant ledo nepaliksiu, dovaną atiduodu. Monika, pakalbėkim apie perdegimą darbe. Išsiaiškinkim pradžioj, ar visgi savo darbu esat patenkinta, ar į darbą kaip į šventę? Taip. Kiekvieną ir dieną. Ir dabar darbe. Ir dabar taip. Darbe. Švenčiat su savo bendradarbiais? Viena dirbo. Ai, viena dirbo. Nu, tai gal, kartais netgi gal ir geriau ramybės tos šiek tiek. Monika, kaip manot, ką gali žmonės pakeisti savo rutinoje, kad pradėtų džiaugtis darbu? Nes tikrai tokių žmonių daug, kurie sako, ai, į darbą nenoriu, darbas nepatinka. Nežinau, paprasčiausiai čia tik su savim reikia susitvarkyti. Manau, vis tiek tu renkėsi darbą, kuris tau turėtų būti mielas. Bet kiti renkasi, vat, pavyzdžiui, kad daugiau pinigų į kišenę pabertų. Tai čia jau jų pėdos. Supratau. Tai tiesiog džiaugiasi pinigai. Viskas aišku, Monika. O pas pačią aplinkoje yra tokių persidirbusių žmonių, kurie irgi bamba pastoviai, kad darbas nepatinka? Ne, aš neturiu tokio. Atsiribuojat nuo tokio, ne? Taip. Nu ir teisingai. Monika, šaunuolė, sveikinimus siunčiu dar kartelį ir dovanas to pačiu, kaip jas atsimsit, papasakos mano kolegos artimiausių metų. Kitą darbo savaitę jau paskambinę ir pranešę dar karčias džiugės žinias. Man belieka palinkėti gražaus laiko darbe ir dar kart linkėjimai Pasvalio. Ačiū Monika už skambutį. Na, o jums, bičiuliai, palinkėsiu savaitgalį, jeigu nedirbate kaip Monika, tai gerai pasilsėti, kad kitą savaitę su malonumu tu savo darbų imtumėtės. Tikimės, kad sveikatos kultūroje išgirsti patarimai jums bus į naudą ir pavyks rasti balansą tarp poilsio ir darbo laiko. Kaip sakoma, nuvarytus arklius nušauna, todėl pagalvokime, ar verta spausti save iki dugno. Geros žiemos ir artėjančių švenčių, o su Viktorina sveikatos kultūra į eterį grįšime lygiai po savaitės. Viktorina sveikatos kultūra. Radio Viktorina sukurta bendradarbiaujant su sveikatos apsaugos ministerija ir yra finansuojama Europos socialinio fondo lėšomis.